Supratau, eilės yra nusnavikinės parašytas šiandien. Taigi va, 23 diena, 10 mėnuo. Dabar 12 valandų 58 minutės. Aš norėčiau pavadinti tą dainą iš vakaro kablelis, iš ryto kablelis, iš dienos. Muzika Stasio Liupkevičius. Taip. Taigi dabar pradėm. Kurstantis rytojaus ugnį. Iš vakaro, iš ryto, iš dienos užlygino vis nežinios bedugnę. Iš vakaro, iš ryto, iš dienos užlyginu vis nežinios bedugnę. Esu žmogus, kurį tėvai augino, žmogus gimęs iš meilės didelės, pragyvenau ir vandenį ir ugnį. Dabar manęs jau nieks nenugalės. Esu žmogus, kurį tėvai augino, žmogus gimęs iš meilės didelės, pragyvenau ir vandenį ir ugnį. Dabar manęs jau nieks nenugalės. Ir supras.
dovanas, kurias tik Dievas supranas.